manau, desnis susivedimas, komanda, vieni kitus tikrai palaikėm, žaidėm kaip komanda. Aišku, vis tiek dar ne viskas išėjo, ne viskas gavosi, bet džiugu, kad tikrai dėjom žingsnį nuo palyginus su pirmom varžybom. Ir džiugiuosi tiek savim, tiek komanda, kad mes sugebėjom pralaimėti prieš Makedonus ir atsikeršyti. Kodėl gale tokia daug nervų kainavo, atrodė jau gera persvara, bet vis tiek? Matot, nėra lengva žaisti, galas įtemptos varžybos svarbios. Kiekvienas praėjimas, kiekvieno menka klaidelė yra labai vertinga ir dėl to ir buvo sunku, bet sakau, kaip sakiau, svarbiausia, kad susitvarkiam su nervais ir sugebėjom laimėti. Na, tai pačiam pirmieji taškai rinktinė oficialiuose rungtynėse, kaip jausmas? Tas pats kaip kiekvieni taškai. Svarbu laimėjom. Aš labai užsivedęs, kaip ir visi sėdėjai, kodėl to nebuvo vakar ir šiandien, kas tai pasikeitė, ar jūs manęs kažkaip pakalbėjo tarpusavį, kodėl tiesiog degė jūsų akis, kodėl? Nu, kas vyko komandai, tas tegu lieka, komanda yra komanda, svarbu pergalė, svarbu, kad tas, kas buvo pagydė mus ir šiandien buvom kitokie negu vakar. Ar ta pabaiga, kai Makedonai sumažino skirtumą, kodėl tai pavyko, buvo kažkas baimės ar nerimo, kad gali pasivysti rungtynės? Esam visi profesionalūs krepšininkai, kad baimės neturi būti. Turim kovoti kamuolys apalus, kartais įkrenta, kartais ne. Dar apie daugiausiai žaidžiat laiko su Jonu, ar tai reiškia, kad jūs geriausiai jau dabar vienas kitą jaučiate? Nežinau, čia trenerio gal klausia tokių klausimų, iš tikrųjų negaliu aš pasakyti, bet šiandien išėjo taip, kitą dieną gal kitaip, nežinau, gal nuo varžovo priklauso, šito negaliu aš jums pasakyti. Ar ta pirma pergalė nuėmė kažkiek įtampos, jaudulio galbūt? Aišku, visada pirma pergalė yra maloniai ir tikimės, kad tai ne paskutinė.